Sveiki, čia toks video yra kaip ir parašyta pavadinime, tiesiog aš dar truputį papasakosiu, kaip kas vyko, nes žiūrint video medžiagą kažkaip kažko trūko man informacijos. Šiandieną neišsiplėsiu ir nepasakosiu nei apie chirurgus, nei apie kodėl, nei kaip gyjo, nei ką, aš tiesiog noriu papasakoti, pašnekėti apie pačią gal operacijos labiau dieną ir tą kitą dieną. Jau jaudinas, šnekant, turėjau operaciją paskirtą, man atrodo, 14:30. Sveiki, vakar kaip ir normaliai jaučiausi, nes diena buvo užimta, tai kažkaip negalvojau nieko apie ten operacijas ir panašiai. Bet šiandien net miegot sunku buvo, pabundu, skaičiuoju tą visą laiką, kiek čia lyko miegot, kiek čia ką, gal jau nebemiegot, tai tik taip pusvalandžio anksčiau kėliaus, nebėjau žadėjau. Bet toks labai keistas miegas, nes 6 valandas prieš operaciją ar prieš paskirtą laiką negalim nei gerti, nei valgyti. Tai aš taip vis pabudinėjau apie 7 ryto ir galvoju, aš dar galiu atsigerti ir dar negaliu, jau tuo nebegalėsiu, reikia skaičiuoti, pabundu, jau tu labai toks visas nemaloniai mėgau šiandien. Jau mes kaip ir Kaune pravažiavom kažkokį užrašą į Kauną, nu bet dar toksai vat, su krūmais Kaunas. Eikti savo, vos tik labiau pradedi galvoti, jaudinti sprendu, o važiuoti liko 15 minučių. Jau tu pakaž jaudulinga. Nebaisu, nes žinai, kai paguldo tave, sako, mėgau, kad tu mėgi, atsikeli, labą dieną, veidas sutvarstytas, tai gerai. Važiavom, aš čia bus duotis ir aš bėjau eiti. Nu, bet dar pasėdėsiu kokią minutę. Vos nuvažiavus, aš kažkaip labai nenorėjau eiti į vidų, labai tokia, žiūrėjau, kad nei per anksti, kada čia ateiti, sako, 1.5 valandos prieš operaciją. Aš taip vis žiūriu laiką tenai, nu, be minutės tą 1.5 valandos, ir aš taip vis laukiu ir taip nesinori eiti, taip nejaugiu, tas širdy toks šiaurį. Nevalonas jausmas. Netrukus mane nuvedė į palatą. Vos įėjus į palatą, tai atrodo tenai, kad vos ne viešbutis. Pasisuki į dešinę, žiūri 2 lovos į tos tokias ligoninės. OOTD. Apsirengiau savo tramdomaisiais su keura nugara, nu tokie ir tramdomiai. Sakė teisė, nes tu suvokiu pašnekėti. Iki operacijos virš valandos manau liko, nes taip pat 2.5 valandos prieš. Labai bijojau, kad operacija bus ant karščių, bet na nėra žiauriai karšta. Tik 30. Iš priekio man jinai tokia, va iš čia tai normaliai galėčiau tokią nešiuoti. Iš šito nebe labai kampa. Iš šito... Šaučiai. Jaudinu. Aš ir taip jaudinas, o čia tarp porai valandų, pusvalandžiai, valandai, nežinau, paliko mane vieną. Bet plaka. Vadinas gyva. Ai, paminėjau, kad čia matosi nieko nėra, jokių logotipų. Tikriausiai nespėjau išsisakyti. Tai klinikos, nes pasikeitė prieš mėnesį. Nu. Pastatas tas pats, vardas kitas, nesupras. Darbuotojai tie patys lygiai. Žiauri nervuojas, tai galvoju, reikia kažką šalia turėti, kas irgi nervuojas. Kur daugiau dramos, jeigu ne tuose serialuose. Kur kiekvieną kadrą artina, be jokios priežasties vyksta dalykai. Nu, tikriausiai jis sužinojo, kad jos dukra neščia, nuo šito vyro tikriausiai, kuris yra jos vyras iš tikrųjų. O, die, mažutė. Taim, jaudinuosi. Šiandien dar nevalgiau ir negėriau. Atnešėme jų išsirinkti, kas operieniai bus. Visokie filė,
salotas, visokiausius gėrimus, arba tą sultis. Ja, tu jau, jums eilės kaupės. Buvo anesteziologija atėjo. Atėjus pabendram. Ja, su kokia faina. Baisauka sakė, kad eterinas. Čia kažkur. Kad eterio bijo. Leido operacijai užsidėti pasilikti kojinytės. Mano kojinytės su mašinytėm. Ir tokias kitos dvi poros, kitos ryškiai raudonos. Tai būsiu be kojinyčių. Aš tenai su savim viena prabuvau apie 2 valandas. Ties biškenčiau. Atvažiavau visą valandą. Tiek man tenai tų jausmų buvo, vaikščiau iš kambario vienos pusės į kitą pusę. Aš nemoku apsakyti, ant kiek tas jaudulys buvo visą laiką. Paskutinės akimirkus. Ta, nusitėjimas apčia pjauna, turbūt. Atverčia visą. Įdomu. Riebaluota labai. Irgi jaudinasi. Sakė, 2 valandas po operacijos gali būti neadekvati. Užmiršti, ką aš nekėjau. Dėl tos anestezijos poveikio aš galiu neprisiminti, ką aš nekėjau, arba neprisiminti, kad su kažkuo aš nekėjau, tarkim, telefonu. Tai sakė, geriau neskambinti niekam. Dabar tipo, informuok, kad... Vat bus operacija ir tipo, vėliau paskambinti. Tada atėjo moteris, kuri įvedė kateterį. Jėtau. Va šita tikriausiai mėliausia ir maloniausia. Pala. O gal aš nebesuprantu, jų ten tiek buvo, jos visos tokios fainos. Aš nežinau, kuri ir kuri. Kartas nuo karto pas mane vis kažkas ateina. Paskutinę turėjau įvedėjo kateterio. Skauda tavus. Nepatinka žiūri išlis. Žiūri nepatinka. Noris verikti, nes nepatinka. Ir skauda. Ir apata čia yra. Aš dar klausiau, ar kas baisiau, ar imimas kraujo iš nu, vienos, ar vedimas kateterio. Kateterio čia vedė. Dar turi skilutę. Randuką mažą. Randuką. Pas mane matos daros jį. Tai aš klausiau, kas baisiau, kas labiau skauda. Sako, tai tu ir pasakysi. Kateteris. Tada dar biš pabuvau palatoje. Ir tada pasakė, einam, chirurgas apipaišys tave. Aš tokia visą su to savo pižamą tokia stoviu. Ir, nu, nes reikia eiti laiptais žemyn. Tada per visą tą laukiamąjį registratūrą. Aš tokia visą su ta tokia pižama nuoga. Tai užsimečiau halatą, tai iš vis jaučiaus kaip kokiam spa su šlepetam einu, tenai žiūri, mane žiūri, laukiamajam žmonės, ten viena tokia panelė šypsas, aš irgi taip šypsaus, tada man jokinga, aš galvo nuleidau, nu jau apipaišė mane, ir ten tie diksniukai ant nosės, kad va tiek nupjausiu, aš taip žiūriu, nu į veidrodį pasisukau šonu, žiūriu, gal dar daugiau reiktų, nes čia labai nedaug. Tai sakė, kad, nu, tipo, kad nosis skirta kvepavimui, kad reik dar, kad aš ir kvepuot galėčiau. Šiaip žiauriai nedaug atrodė, kad papiešė. Tada grįžtant, tą panelę, kuri šipsojas, paėmė kartu ir pasirodė, jinai mano buvo kambariokė palatas. Pakankamai ilgai dar su ją pašnekėjom, nes dar ko po kokio pusvalandžio tik tai mane vežės į operacinę. Ir tada atėjo moteris pas mane, tikriausiai anesteziologė. Aš nežinau. Tai tą mano kateteriuką leido vaistukų kažkokių. Labai nedaug. Kokį centimetrą, va taip, tokio skiščio, nežinau kokio. Man suleido ir aš nuo lovos ėjau iki durų to pačio palatos. Ir jau veikia. Jau darant duris, jau aš tokia piškiai buvau dezy. Sakė pasisvert. Prieš tai sakiau, kad sveripiam 9, bet pasisvėrus buvo pam 8. Jau einu link gulto. Atsiguliau. Apkamšė mane labai. Į tą kateterį prijungė šniūrą, kur iš kurio tenai ir tas visas tie su narkozė, anestezija. Kaip čia vadinasi? Nu, viską leido, žodžiu, tuos vaistukus, kad mėgočiau per rankytę ir leido. Atsimenu, sakė, skaičiuojate. Aš dar iš karto tada neskaičiavau. Galvoju, nu kaip čia? Nu jo, šnekas, tai kada man čia skaičiuoti? Tai pato pakartokit skaičiuoti. Ir tai skaičiuoja 1,
Tokius dar tarpus atsimenu, dariau tarp savo skaičių. Ir man atrodo, iki 9 suskaičiavau. 10 tikrai nepasiekiau. Ir kitas momentas, pabundu palatai. Tas raištis, toks, ne raištis. Toks maišelis su kažkokiu skysčiu, kuris nėra vanduo, šaldytas. Tada klausiu, kada galėsiu nusimti. Iš pradžių dar sako, laikyk. Nu, dar kokį kem minučių. Aš nežinau, ar aš dar laikiau kem minučių, bet žinau, kad po operacijos reikia šitą dalyką laikyti ant akių 2 valandas, vien dėl to, kad ir tinimas mažintų, ir mėlynių atsiradimo galimybės sumažintų. Kaip aš įdomai pasakiau. Tai, žodžiu, ir aš taip vis dažniau nusiminėjau. Kažkaip labai norėjau kažką daryti. Man nepatinka nieko nematyti. Po kažkiek laiko taip aš jį vis dažniau nusiminėjau. Nu, ta prasme, aš kiekvieną kartą, kai ateina kažkas į palatą, tai aš jį taip vis kilsteliu. Liepa laikyti ledą čia, kas reiškia, aš turiu būti akla. O dar septyniko ir iškerčia kažkur deralius. Aš gal kokiais kepiučiai su šituo ir reikia tuoj, kad leisiu susipti. Aš taip pagaliu, bet sakė, jeigu noriu bilinių, tai prašau. Tai sakau, ačiū. Oh, she's pretty. Turėčiau laikyti ledą prie savęs, bet nėra. Jis turėtų būti ant stalo. Atrodo baisiau, negu yra. O, čia kraujas. Sveiki. Man atrodo, netgi iš karto pabudus, ne dėl to, kad norėjau į tualetą, bet dėl to, kad norėjau nusimti nuo akių tą ledą. Aš klausiu, o galima į tualetą? Sako, galima kažkaip, kaip ir leido man iš karto eiti tą tualetą. Nu, žodžiu, nuėjau aš į tą tualetą. Šiek tiek buvo toks lengvas apsvaigimas, bet toks nepiktybinis, kur labai minimalus. Nei tenai kažkaip labai miego norėjęs, nieko. Atsikėliau, man įdomu viskas buvo, tik tai aš nenorėjau to ledo ant akių turėti. Kadangi šviežia žaizda, tai buvo ir kraujo, tai stekėjo ne tik žemyn nosim, bet ir į gerklę. Tai to kraujo sakė neryt. Ane? Ir išspjaut. Tai man šiaip realiai labai mažai to buvo kraujo, aš labai mažai spjaudžiaus. Bet aš atsimenu, kad kambariokiai reikėjo, kur, reikėjo spjaudytis. Tai kol sesučių nebuvo, tai aš jai vis ten, iš pradžių jai į sesutės padėjo, ten atnešinėdavo popieriaus į ten tą dalyką, kur spjaudyt. Po to aš pradėjau jai nešiot. Nes aš noriu vaikščiot, aš noriu kažką daryti, aš nenoriu gulėti, aš po to pradėjau junginėti teliką ir ieškoti ar TV3 ar LNK, kad įsijungti. Žodžiu, nenorėjau aš tiesiog gulėti. Man nuobodu buvo, aš Instagram'e, instastorinau, tai realiai kažkurio momentu aš atsimenu, jinai neberado savo to zvanoko, to mygtuko, kur reikia kviesti, spausti ir kviesti seselės. Tai sesutės, tai aš jai savo daviau, nes man nereikia. Aš realiai tikriausiai niekad jo nenaudočiau. Nežinau, ant kiek turi būti blogai, kad aš paspausčiau. Nes, nežinau, aš labai bijau to dalyko, bijau trukdyti kitus žmonės, tai aš tiesiog, bet šnekėt, matas, nebijojau, nes aš, man atrodo, aš tiek daug šnekėjau, kad net užknisau dirbančių žmonės, nes, tiek klausimų, žinokit, turėjau. Kai ta pas kambariokę ateidavo ten tą sesutę, ir aš ten, tarkim, pasakydavau, jeigu kažko man reikia, tarkim, atsiprašau, mano akis dabar pilna kraujo. Gal galit pavalyti? Ten sako, gerai, viską pakeisim, pavalysim. Valo man ten viską. Ir aš klausiu, o iš kur tas kraujas? Čia man iš akies bėga? Ar iš kur? Nes aš nesuprantu, ar čia iš po akies, ar čia kaip ašaros, kas čia yra, iš kur tas kraujas? Labai man ten viskas buvo įdomu. Gulėti, miegoti nenorėjau šiaip realiai iki visai.
po operacijos visiškai apetitas dingo, bet vakare vis tiek gavau tą savo maistą apie 9 valandą. Va, čia mano OOTD. Yra dabar, aš vadau, 9:30, aš tokį jau kelias valandas, reiktų gal paukus pasileisti, kad aš jas nebūčiau. Ir ką tik gavau pusryčius, vakarienę. Aš šitą norėjau patinti. Šitą tokią, kur tokia yra reprezentacinė, kur tipo, viskas tvarkoja. Čia gerai viskas kaip ir. Sunku ryt, o aš patinį pasimsiu prie savęs. Norėjau užėti laikrodį savo, bet čia turime tik tai katėterį. Pavalgiau šiaip netaip, turėjau dvi vištienas riekelės. Suvalgiau vieną, bulvių suvalgiau, sultis. Kažkiek dirgina gerklę, tai vos atsigeri sulčių. Geriu vandens. Ir rytoj apie 9 paleis mane. Ačiū ir dėmesį. Tada įsijungiam teliką. Pasižiūrėjom. Ne, telikas visiškai foninis dalykas buvo. Telefonus, man atrodo, bei lindusios buvo. Ne, man atrodo, jinai gulėjo ir tylėjo. Jup, aš telefone, jinai tiesiog gulėjo su ledu ant akių. Eina savo, ant kiek žmogus valios turi. Aš nusiminėjau, kiek tik tai galėjau. Man kažkurio momentu sakė... Nu, aš kokius 3 kartus realiai paklausiau, ar galiu jų nusimti nuo akių ledą. Tai 3 kartą, man atrodo, pasakė, kad jeigu nori mėlynių, tai gali. Tada vakare sakė, kad jau prieš užmiegant išgertume tuos vaistus. Tai vienas, kad miegotusi, kitas nuo skausmo. Nu ir tada galiausiai tuos vaistus išgėriau. Ir aš, man atrodo, biškį užmigau. Daug realiai labai vandens išgėriau per tą laiką, per tą naktį, per tą vakarą, labai geriau ir geriau. Labai patogu šiaip su šiaudeliu gert. 3 aš taip pabundu. Kažkaip negera, kažkaip biški pilvą skauda. Atsistoju, nainu į tualetą. Eik tu savo, kaip galva sukos. Aš čia, man atrodo, visus gąstinu. Nebuvo taip blogai, nebuvo, kad ten labai skaudėtų ar dar ką. Tiesiog galva sukosi labai labai. Ir aš galvoju, čia jau tie migdomieji. Tas vaizdas taip visaip, nemirguliavo, bet taip visokom formom jėjo. Zigzagavo. Kaip po anestezijos, na jau į tualetą, kad taip lengvai. Ir kaip kokius 3 kartus labiau viskas vinguriavo pabudus 3 nakties. Keivai iš Saulėtos antrobezo. Pabudu
pavalgė pusryčius, dar suleido kažko. Nuo tinimo spėjo. Tada atėjo pamasažuoti veidą. Limfo kažkokie masažai, nežinau kaip ten vadinas. Labai malonu buvo, bet to pačiu ir nemalonu. Masažas buvo toks, kad nu, tu gali tiesiai, bet tau viską taip spaudinėja, kad tipo nueitų žemyn į kūną. Iš galvos visus tos zonos žemyn, kad nueitų žemyn tie visi kraujai, kad nu, tinimui nuslopinti. Ir man ten spaudė, aš jaučiu kaip tas įtvaras klojas ir aš taip kur negali net atsipalaiduoti, kur būtų masažas visai fainas, bet tau įtampa kelia tai, kad ten viskas kilojas. Ne, neskauda visiškai, aplamai jokio skausmo nebuvo, bet tiesiog kilojas. Toks love-hate santykis, kur labai patinka, bet to pačiu nori, kad greičiau nustotų. Ir tada atėjo laikas eiti traukti tų setonų. Tai aš kažkaip visai net nebuvau pagalvos, kad ten gali būti kažkas nemalonu. Nemaloni procedūra, bet tai yra greitai. Ilgai nieks nekankina, greitai ištraukiamės jos ir viskas. Gerai. Tai vat, vienintelis nosies blogumas, nosies operacijos, tai yra setonų traukimas. O daugiau tai viskas tvarko. Gerai, dabar aš jau. Labai gerai. Graži visą be mėlynų. A ne? Kadangi mano chirurgas buvo, manau, išvykęs atostogų ar kažko, tai tuos mano setonus iš manęs traukė šetonus. Kitas chirurgas, Samsonavičius, labai malonus, labai net Instagram'e pafollow. Ar laikot ponas? Ne. Ne, neturi gerai. Man toks jausmas lyg kokie makaroną trauks iš nosies, tą ilgą spagetį. Nu, nei tai nemalonu, nei tai malonu. Toks, viškai, kaip ir man buvo toks šokas traukiant, tipo, taip greit traukia, nes ten iš tikrųjų greit traukia. O tengi, ten ne tamponus dėjo, ten toks ilgus siūlus. Nu, tai nesiūlai. Tai va, atrodo, nors ir kvepuoti, ir pūsti, ir nesupranti, ką ko tu nori, nes jau tai viskas jaučias, kad šlafė, nes nu, ten kraujas, da. Ir taip atrodo, jau gali kvepuoti ir nori spūsti viską, ir nu, toks vat, mixed feelings, ir girdi tau sako, kad tik tai nepūs nosies, traukia. Tu panosiu, kad prieš išėjimą namo ateikime, mes jums pakeisime tą savalinkį, gerai? Spėkit, ar aš atėjau dar kartą. Aš nežinau, ar mano atmintis jau už kartą tokia jau pasidarė, kad ištraukė švalės, ką tik to baudos uždėjo šitą dar, kad bėgtų kraujas į šitą, bet ir ištraukė ir taip noris būsti visą nosį. Atrodo baisiau, negu jaučiuosi, šiaip aš negaliu net nustovėti vietoj, man reikia eiti veikti kažką. Tai va, she's pretty now. Tikiuosi bus simetriškesniai, negu buvo. Gerai, laukiu pavėžėjo savo. Ir einu rengtis normalių žmonių drabužiais. Negaliu šypsados rodyti savo, nes jau mato, kad šypsos, kad laiminga. Čia mano draugystės rinkinys su gražia moterė. Čia instrukcijos, o čia vaistai. Ir kaip aš matau nosis, jis tiek ilgai gali būti į šitą pusę labiau palikus. Ir tada man atrodo apie 9 ar kažkada maždaug tuo metu aš važiavau namo jau, gal apie 9 važiavau jau namo su nepakeistu panosies tuo tvarščiu, maladic. Aš neįsivaizduoju, kiek man jį reikėjo tą nešiotą daiktą panosim, nes aš tiesiog sumaniau jį nusimti.
kodėl, iš kur aš taip sumaniau, aš nežinau, aš šito niekam nerekomenduoju, reikia klausyti, ką sako gydytojas ir klausti, ką daryti. Bet va, prašau, sugalvojo, nusim. Jau esam myli, laukiam sutiuką mašinai kažko, nes aš praktiškai tiek galiu įsižiūrėti ir nelabai malonu ryti, krabtyti. Čia atrodo dėstis, negu kad bus, nes bedosias galiuko. Ir čia kažkiek nupijovė, bet jinai nėra visiškai riestinta, nes nusprendėm, kad tikriausiai man nelabai tiktų. Va, turiu visą maišiuką su turtais išspjaudimais iš viso. Tu dabar mes įtraukė, įspjaudė. Fainai. Na, o aš šiek tiek betvarkė, bet tikrai netvarkysiu. O čia mano pietus kaip ir nesalkana jau. Namuose mano augalis atrodo maždaug taip. Tik aukščiau pakelta būsiu. Tada, kai grįžau namo, aš, žinokit, irgi nemiegojau. Negaliu miegoti. Aš nesu tokia kankinė čia kaip atrodau. Tiesiog pavargus nemiegojau. Aš šiaip sunki miegotoja. Bet čia jau reikės tada bardausias formą. Pretty hearts. Not so much. Bet mėgą noriu. Radau gerą būdą atidarinėti skilutį. Kaip jau minėjau, negalima pūsti. Atsigeri vandens. Kad ir su bet kokia talpa, kad išbėgtų pro vieną skilutę, turi būti kitą skilutę. Tai kalbu už slėptos skilutės. Tai vakuumas daras. Prie burdos klijuojas ten viskas ir buvo sudarytėjo. O dabar gerai, skilutė yra. Antras bandymas mėgoti man namuose. Dėl tam viltis. Dar vis turi šlapę tokį skudurą ant savo galvos. Jaučias, kad galimai kyla temperatūra. Reikia termometro. Šiaip normaliai jaučias, tiesiog čia užgulė ir mėgo noriu. Jaučios, lyg turėčiau šiek tiek temperatūros. Ne, tai ateidė čia. Šiek tiek temperatūros, dabar antrą gal kartą ar trečią išsiskalau šiandien nosytę ir išsivaliau jau tuos krašulius šalia. Nelabai norėjau, bet iškiai taip neskubant labai išlieto nusivaliau. Visą dieną valgau tokius dalykus vaisinius, nes tai jau pasidaryt valgyt. Kažkaip ant vakaro dar labiau tint pradėjau. Tai labai fainai. Prieš miegą išgersiu tų vaistų. Net neprisimenu, kuriu, kas man su atmintim daros. Nuo kažkodą skausmą. Gerai, iš tokia šilta eina savo. Tai tokia buvo ta mano operacija. Pirmoji diena, sakykim. Jeigu įdomu, žinokit, kelsiu video arba apie savaitę tą, tiksliau, arba apie tą pooperacinį laikotarpį, kol aš dar vis su tuo įtvaru, arba bus ilgesnis video apie visą mėnesį po operacijos. Jeigu įdomu, tai subscribe, like, share, aš tiesiog norėjau pasidalinti šituo dalyku, nes man pačiai žiauriai įdomu, aš turiu dar chirurgui daug klausimų, kurių, man atrodo, net neklausiu. Tiesiog man labai įdomu ir aš nemačiau tokio turinio YouTube platformoj, lietuviško. Tai va. Jeigu turite dar kažkokių klausimų ar kažkas įdomu, tai galit klausti arba čia Facebook, arba čia YouTube'ai, arba rašyti į Instagramą, arba Facebook'o. Šiaip Instagram'e aš labai daug dalinuos veido. Gerai, tai ačiū, kad žiūrėjote ir iki. Uždengiu ekraną. Kodėl kažkas remontus daros? Nu. Tai man reikia pasakoti.